Aš esu 75 cm, 75 ūgio. Mano kūnas labai proporcingas. Gali truputėlį tyliau. Jungi ir sekai. Sapnas, ne? Labiausiai man patinka plaukėti. Jungi, va, 1, 6, 7, 5. Dabar žiūrėkit. Dabar sekai. Ir sekai. Dabar tai padarysime. Blemba, nėra čia dabar sekai. Garsiai, iškito. Kas turi garsą? Iškito, paskambinkit. Paskambinkit. Va, iš kito skambinkit. Žiūrėkit. Numeris 1675. Taip. Nesąžininga, mes protestuojame. Ramiai, nesąžininga.